die Person. Gimdė, pradėjai gėduoti iš karto. Pasižiūriu į tavo dangus, tavo rankų darbą. Ir prisilietė stebuklingo žiburio. Vieno kėsnė ir atliko tą funkciją, kad pas juos būdavo sukauptos visos žinios, jas saugodavo, taip, nu. Ne viena tokia banga bus, pasiruoškit. Pavėsinę ir toliau ragausime.
Tai dabar mes visi, kad gautumėt valgyti žuvienės, jūs nemanykit, kad va viens du čia mes ir valgom. Na, aš žuvienės. Ne, mėgėjau, manęs daug mėgėjau, ir pasitikim, ne, mėgėjau. Žvyną pagavo. Dabar labai madinga. Čia su visais prietkais. O tos salierai, tai gal kažkiek tai įpaus. Nes žemės, kur turiu, nėra labai derlinga. Gerai, sako, išprašyk. Tai va, išprašymui. Tai va, išprašymui tada. Nes ten jau pavėluosite, tai juk nebus jokių. Kas Einšteino pavardę žinom, Newtono, o kas sugalvojo, kad galima įvest lazdą ir šešėlio projekciją, šešėlio slinkimą žeme, na, panaudoti kaip...